esame živę valdą pagrindinį akcininką Gediminą Žemelį. Labą dieną, Gediminai. Sveiki. Norėtume jūsų paklausti, kaip kilo mintis įkurti žyje valdą ir kokie buvo pirmieji jūsų nuosavo verslo žingsniai? Galbūt net tiesmukiškai atsakant, kilo mintis įkurti. Natūraliai vyko tam tikri verslo procesai mūsų draugų, partnerių tarpe ir mes pradėję vieną verslą, pradėję kažkokias privačias investicijas, natūraliai kūrėm bendrovę žyje valdą, kuri tapo aktyvų turėtoja ir aktyvų vystytoja, kuri vėliau peraugo į aktyvią investicinę bendrovę. Pirmas verslas mūsų prasidėjo, mes įkūrėm su grupė žmonių bendrovę Žvilgs iš arčiau, kuri buvo įkurta 99 metais. Ir mes tapome informacijos rinkėjai, kreditų valdymo taisyklių, kurie dalyvavo iškeldami problemas, kūrėm skolininkų topus, transliavom juos ant ekrano Vilniaus mieste. Žodžiu, jeigu kažkokia įmonė buvo kažkam skolinga, tai mes paprastai duodavom apie ją žinoti ir jei būtų paprastai buvo sunku nesusitvarkius su Žvilgs iš arčiau tęsti savo veiklą. Tai be viso to mes kūrėm didelės duomenų bazės, kaupėme kiekvieną skolų faktą, mokėmės verslo, susipažinom su paslaugų verslo kūrimu nuo, sakykime, technologinių dalykų, IT sprendimų iki pardaviminių. Kai mes tą kompaniją pardavėm, dirbo 75 darbuotojai, tai buvo 2006 metais mes pardavėm kontrolinę akcijų paketą. Tai paraleliai 2002 metais, kadangi mes veikėme rinkoje, kurioje buvo daug distressed asset vadinamo, blogai suvaldyto aktyvų arba aktyvų po bankroto arba bankrutuojančių įmonių arba įmonės, kurių reikia pertvarkyti arba turto, kuris turėjo apsunkinimų, tai būdami aktyvų žmonės turėjo tam tikrą ryšių bazę, bendraudami su aktyviausios Lietuvos tuo metu privačiais investuotojais, kurie šiandien yra tarp top 50 Lietuvos kompanijų. Paprasčiausiai angliškai kalbant, reizindavo kapitalą, atiduodami kontrolinį paketą, mokėdami didelės palūkanas ir pirkdami aktyvus, taip įsigijo didelį pastatų kompleksą, taip gimė ir ta pati Agrovel grupė, taip atsirado tam tikri spekuliatyviniai sandoriai, kurių mes padarėm gerų keletą dešimčių per tos, kiek jau čia, 9 metų. Tai Ževalda žvilgsnis pakeliui gyvavo, mes turėjom prieimą prie rinkos, matėm, kas vyksta ir paraleliai 2003 metais pradėjome investicinę veiklą. Ževalda tuo metu buvo paprastai aktyvų turėtojas ir aktyvesnė valdymo veikla, kad mes jau įsigijom didelės bendrovės, kuris reikėjo pertvarkyti, restruktūrizuoti ir sutvarkyti. Tai prasidėjome su Lietuvos savininių privatizavimu 2005 metais. Tai nežinau, taip pilnai atsako jūsų klausimą. Taip, puikiai. Sakykit, o kuo dabar užsiima žyje valda ir kokie yra ilgalaikiai bendrovės tikslai? Kadangi mes įpratę dirbti su sunkiom įmonėm, sudėtingais projektus, kuriem reikia didelės vidinės potencijos, noro pertvarkyti, pažiūrėti projektą, procesą iš kitos pusės, pažiūrėti galbūt kitų kampų, kartais visiškai neturint jokių ekspertinių žinių apie tą verslą, pavyzdžiui, žemės ūkis. 2003 metais tai buvo kaip kosmoso užkariavimas, nors biznis yra pakankamai elementarus, ekspertinių žinių galima rasti nuo vidutinio lygmenio iki pačių aukščiausių. Technologijos galima atsivesti nuo amerikiečių iki Izraelio, arba pavyzdžiui aviacija, galbūt tas pats verslas, kuris yra ypatingai sudėtingas, labai stipriai lobiuojamas ir pelnas nėra skrydžiuose. Pelnas yra infrastruktūroje, pelnas yra patarnaujančiose bendrovėse ir vėlgi, kaip pirko avialinijos, to nesuprato, bet per tą laiką sukūrėme eilę kompaniją, kurioje šiandien vystosi, dirba pelningai, kai kurios iš jų yra paruoštos pirminėm akcijų listingavimui, o avialinijos turi kovoti su kitų valstybių dempingais ir įrodinėti savo vietą pasaulyje. Tai mes šiandien pozicionuojam save taip, kad mes turim tris grupės verslų. Tai yra pirma grupė verslų, tai visiškai naujai sukurtos bendrovės iš verslo idėjos. Tai tas pats Orimas, tas pats Fihilas, tas pats kelionių agentūrų tinklas, tas pats leasingo bendrovė liktų turto valdymo įmonės. Tai kitaip tariant, mes pagaunam mūsų tarpį verslo idėją, ją implementuojame, sukūrėme iš jos įmonę ir įmonė turi savo vystymosi etapus. Pradžioje susikūrė bendrinės verslo taisyklės, po to jinai pasiekusi tam tikrą dydį, jinai jau pradeda savirealizaciją, prasideda kūrimas iš vidaus, nors pradžioje neįmanoma, kad kurtų reikia stiprių ir griežtų taisyklių įmonėje. Tada pradeda įmonė kur, tada tu jau pradedi dirbti su strategija,
strategija yra irgi, jeigu tai sėkmingai gyvenimo, tai tada pradedi galvoti, kaip tai įmonė toliau turėtų atrodyti po ilgalaikį perspektyvą, jeigu strategija sunkiau gyvenimo, tada tu prižiūri tą įmonę per kiekvieną valdymo taisyklę, kurią mes turim susikūrę. Tai, žodžiu, įmonė yra kaip gyvas organizmas, kuris priklausomai nuo auklėjimo gali pasiekti rezultatų. Ir kai įmonė pasiekia nuo paauglystės arba jau brandos amžio, tai maždaug 4-5 metai verslo, tai turėtų būti tas laiko tarpas. Nu, natūralu, kad tai kompanijai mes siekiam pritraukti viešą kapitalą. Jeigu matom tolesnės plėtros galimybės, jeigu matome, kad tolesnės plėtros galimybės yra sunkus, pavyzdžiui, žingsnis iš arčiau į sunkiai galėjo eiti kitas rinkas, būdamas Lietuvos lyderiu, paprasčiausiai mes nusprendėm tą kompaniją parduoti ir įdarbinti kapitalą pelningiau. Nes jeigu eitumėm į kitas šalis su to pačia paslauga, tai turėtumėm patys akcininkai dirbti, daug laiko sugaištum, o projektų yra kol kas dar šitoje rinkoje didesnių ir savo apimtimis. Tai čia pirma verslo darimo rušys, kurią mes darom, tai naujai įkūrimos bendrovės šios laidėjas. Kita verslo rušys yra, mes pasirenkam konsoliduoti tam tikrą rinką arba industriją, dabar modernu sakyti. Tai, pavyzdžiui, Grūlas yra tipinis pavyzdys, kaip mes konsoliduojam nekonsoliduotą žemės ūkio rinką, kuri gimė nuo pirminės žemės reformos, kai visi gavo po 3 hektarus. Taip susikūrė pieno gamintojai su 3 ir mažiau karvių, taip susikūrė grūdininkai su 12 vidutinių hektarų ploto. Tai mes bandom konsoliduotą rinką, pirkdami bendrovės ir naudodami išvestinius finansinius instrumentus, tai yra obligacijos, naudodami viešo kapitalą, tai biržose išleidžiamas akcijas, kurias nukreipiame įmonės plėtą. Vėlgi ta įmonė vadovaujasi 10-10 mūsų taisyklių, įsivystymo stadiją dar vadinčiau jos artėjant prie paauglystės, bet dar efektyvumo mastai yra neriboti. Trečia grupė įmonių, su kuriuo mes dirbam, kurias mes valdom, tai taip vadinama distressed asset. Tai yra kompanijos, kuriam reikia visiškai naujos krypties, kurias reikia iš esmės pertvarkyti, kurias reikia kirsti per išlaidas, kirsti per rinką. Ir geriausias pavyzdys yra Lietuvos savilinius, kurias mes nupirkom privatizavimą 2005 metais. Kompanija, kuri buvo prie bankroto ribos, jinai ir šiandien nėra pelninga, tačiau mes nupirkome su ta kompanija verslo prieimą prie aviacinio verslo. Tai trys grupės įmonių, kurios yra visos sunkios, kuriom visom reikia didelio dėmesio, reikia specialistų, reikia patirties. Ir aš pa šiandien asmeniškai galiu pasakyti, kad turiu 8 metų verslo darimo patirties, rizikuotamas savo asmeniam lėšom. Iš tų kompanijų, ką mes darom, mes labai daug naujovių įdiegėm visose savo versluose. Pavyzdžiui, mes vienintelį turim klientų aptarnavimo centralizuotus departamentus paslaugų savo sektoriuje. Kaip kitos kompanijos turi gerus projektų vadovus. Mes stengiamės padaryti iš verslo paslaugų fabrikus, bet kuriame būtų labai stiprus padalinimas darbų. Mes turime 10 valdymo taisyklių, kurios turi būti įdiegtos visose mūsų valdomos įmonėse. Tos valdymo taisyklės, jos yra testinės ir nesibaigintis procesas. Vieną kartą esi įdiegi, bet tau su jomis nuolat reikia dirbti. Kiek vadovybė dirba gerai su tom valdymo taisyklėm ir jų nepamiršta, ant tiek bus įmonės rezultatai, nes tai fundamentalus verslo darymo dalykai. Mes taip pačiai esam gan ryštingi kapitalo pritraukimo. Aišku, šiandien kapitalo rinka nėra pati geriausia, bet nepaisant to, aš tikiu, kad jinai atsigaus su tom injekcijom, kurios daroma didžiųjų pasaulio bankų valstybių. Bet mes esam, sakykime, pakankamai greitai išlistingavom Agrovol grupę, paruošėm listingų AV Asset Management, FlyLal Techniques, tai yra pakankamai jaunos kompanijos, kurios turi agresyvės plėtros galimybės, veikia rinkoje, kurioje yra daug potencialo arba nekonsoliduoti. O ta grūda šiandien 3% pirminės žemės ūkio rinkos užima. Arba techniksas gali patrigiminti savo pajamas, arba AVS ir mežmentas gali dar dešimteriopo jaukti. Tai rinkos, kurios yra įdomios, perspektyvios, neįvertintos ir dar neužaugusios. Ir mūsų kompanijos užima dar vis mažą tos rinkos dalį. Tai reiškia, turi potencialą tose rinkose aukti. Tai va, tai parodo mūsų požiūrį, mūsų patirties realizavimą projektuose, kuriuos mes darome. Sakykit, labai būtų įdomu sužinoti, kiek šiuo metu, šiomis dienomis, žiūrėjo valda valdo turto. Sakykime, įvertinus tos projektus, kur daro keleivių terminalo numatomą statybą, agrovilo plėtra, kai kurios kitos mūsų verslo įmonės. Aš asmeniškai vertinu, kad vertė žiūrėjo valdos turėtų būti apie 400 milijonų. Kągi, ačiū Jums už paskirtą laiką. Dėkuoju už pokalbį.